Taigi, sveiki, sveiki, nama, video su jums sveikinu su Ašmeduliuks ir sveiki sugrįžę į Xenoverse 2. Nemoku šiandien kalbėti. Ir galim varyti užbaigti tą turnyrą pada. Man labai įdomu, ar aš turiu... Ne, pada, kur yra dabar. Change battle items. Okei, kapsulį turim. Galim varyti. Įveikti tą dalyką ir gauti cutsceną, kurį aš labai noriu pamatyti. Nes jį yra labai gerai atrodintis, I don't fucking know. Ir... Ką aš norėjau pasakyti? Nežinau, ką norėjau pasakyti. Ta šūda. Aš vėl pamiršau, kuris yra kuris. Man atrodo... Right? Man atrodo, spotsas turėtų būti tas tikrasis, manau. Bet pažiūrėsim. Nieko nebus, tai tada bus ganėtinai nieko tokio realiai. Jo, tas, labai gerai. Ta mačiau, Bye. Feed it seems he's fainted from all the excitement. So, it looks like it's down to just you and me now. The Saiyans of your universe are so hot-blooded, you don't realize that there's always someone better out there. Looks like I'm being underestimated here. Goku, if you seem excited... Fuck. Eiteki! Aš dabar pasivėjau, kad aš labai daug nekalbu. O, šūdas. Aš pasivėjau, kad aš labai daug nekalbu dabar. Power levels are bullshit. Blemba! Aš padariau samino breiką, net nežinodamas, kaip jį padaryti ir visai netyčia. Ir pataikiau! Kaip? Nu, pareik čia. Wait, what? Ajo, vienas prieš tris dabar. Prisimenu, kad čia buvo visiškai bullshit. Yay. Jesus! Fucking Frostis su manim kovoji. Kodėl aš negaliu persisvičiant fucking... There we go. One-on-one matches are fine. But in a brawl like this, Monica would kill everyone. Hatoya! Ree! Skrrr skrrr! Wait, is he nemira? Oh shit. Parbėk čia! Aha! Ne, promis, jo. Pataikiau! Now the school. God damn it, never like a wild hunter. Ir aš dabar esu ganėtinai ilgai nežaidęs Xenoverse, todėl esu primiršęs, kaip reikia žaisti. Ne tą pasaudžiu. Čia yra prime example. Fucking Monaka, suk nuo manęs! Fuck off! Haha! Shitty balls! No! Well then, I would like to see how far you can follow me on my journey. Well then. Fuck it! Kodėl tu pasim... Fa, jo, pamūvinai. Oh, what's this? Ar tai bus kakenos pagaliau? Come on.
Jo, tai bus kajokenas. Kajoken! Nemoku aš jau balsų padaryti. Nemoku balsų padaryti. Nemoku balsuoti. O taip, va. Jeigu susigyrė, ai ne, okei, okay, I'm good. Rai! Fuck. Fucking Frost, aš su kabu kovoju. Jei! Fuck a, Frostai, aš noriu kabu nužudyti. Rai! Jei! Wait, dar yra. Frostai, fuck off. Come on, Frostai! Leis man tavo draugą nužudyti. Tai skamba nekai, bet žinau. Leis man tiesiog tai padaryti. Fuck off! Nu, dabar kabo mane atakuoja. Labai gerai. Vėdžiu gabalį. Tai mane atakuoja, tai dabar bėgi. Fucking... Mirtis. What? This isn't fair. Kabo tiesiog... Mirk! Pagaliau. No! Seriously? There we go. Prostai, ah, shit. Urf. Uf. Bye bye, stamina. Haha. Bitch. Prašau, dabar čia. Rai. Reikia stamina reseto. Come on, man. Shit. Nepoje. Čia viskas yra poliplano. Man nebereikia stamina reseto. Nope. Nice. Šūdas! Aš dabar supoizinu! No! Tu gaidžio fucking gabrė! No! Pramisinu! Pašauk čia! Fucking hell! There we go! Perfect bloko padarė, fucking hell! Tai AI per Zinovas centrą tokie smart pasidarė, like fucking hell, dead! Tiesiog pasiduok! Tu gaičiu gabaliu! Jį. There we go. Ką čia reik... Man vis dar mažėja gyvybės. Jo. Par čia hitai. Go, kai aš tau padėsiu. Ok, gal nebepadėsiu, gal nebepadėsiu. Go, kai... Help. Yes, pagavau. Nebent jis pabėgs. Nope. Stop wasting my time. Netos, stop wasting your time. Motherfucker, tu skipini laiką. Jeigu aš mirsiu dabar, tai tada... No! Gokai, help me! Geras gokas. What? Reikia kažkaip savo ultimate pulofinti. No! Yes, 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 yes. Gokai, žudyk, žudyk, žudyk tą gaidį. Žudyk. Žudyk. Ok, tada aš jį paimsiu. Yes, pataikiau. Yes, pagaliau. Įveikiam. Ant žemės. Tas, kad gali ir mirti, koks skirtumas. Karč, piratas peiso. Kažkas negerai. Aha. Finish! Taip, dabar dar viena misija bus? Clear! Well, jį, paskirbiu levelį. Jį! nežinau, ar jūs galite girdėti, bet už lango pas mane šunis stoja. Tai jeigu jūs galėtumės atsičiapti, gerai būtų. O taip, o... The fuck? Aš išskridau. Hey,
What are you doing? Do you want me to destroy you? Haha, jo ass. Barbarus, please, just wait a little longer. Jeigu čia būtų mano charakterio balsas. Tada, holy fuck. Ok, dabar žiūrėsim, gal ir nežiūrėsim, kai Gokas prieš fucking hitą kovoja. Ok. Jūs! Šitas kasinas. Because that nuisance is a friend of mine, and you're not being very nice. Oh, you two seem pretty tight. Yes, we are. Holy shit. Kad visas universo cutscene'ai taip atrodytų, būtų labai gerai. Bet kadangi dabar išėjus 2018 metų pradžioj kažkur tantas kitas Dragon Ball žaidimas, Dragon Ball FighterZ, arba FighterZ, kaip oficialus yra vardos pavadinimas jo, tai ten cutscene'ai turėtų visi tokie būti. Nu, Viškai tokio atstylo, bet kažkas labai labai panašaus. Tai tas yra labai kietai. Wait, spotsa nebėra? A, yra. Ok, tai kitam epizode tikriausiai varysim pažaisti Kulinos DLC packą. Ir tada bus labai fun. Ok, cool. Ten Kulinos, man atrodo, yra Goku Black Arcas, tai ten turėtų būti daugiau tokių gražių cutscene'ų. Subarasi. Aš galiu čia ant šito šūdo atsistot. Beveik, there we go. Tai ja, na, kaip tik drakonas žmonės. Tai ja, jeigu jums tiek šiandien video, nepamirštas atsis like mygtuką. Jeigu esat naujimu kamerė ir jums patiko šiandien epizodas, nepamirštas atsis subscribe mygtuką. Ir pasimatysime kitame mano video. Sėkmės! Sėkmės! Taip. Gerai, bye!